Taigi, gerą dieną visiems susirinkusiems į mano naują video. Šiandien darysiu unboxingą. Taigi, šaltą paslaptingą pirmadienio rytą gavo dėdė Paulius žinutę, kad atėjo siunta. Bet kažin, kas ten galėjo būti per siunta? Tai va, sužinosim netrukus to čia. Va, moment. Va, čia ateina siunta. Mes ir to praplėšim. Va, praplėšim siuntą. Į kas čia... Uk tai, ar aš čia galvoju tai, ką galvoju? Ogi čia yra Yakuza Remaster Collection. Va, gavau. Iš game roomą nusipirkau, tarp kiekio game roomą. Tai mes ją praplėšim. Tai va, pažiūrėsim dabar kontentus. O! Žiūrė, yra... Lipdukas yra. Čia lipdukas ar tatruotė, čia... Pala, čia įtariu lipduk. Tatruotė kokia tai. Čia va, paskui eina. Knygutė, bet va, kas gražu, koks menas eina dar pas... Toliau eina main eventas, toliau va, eina va, Yakuza, trečia, ketvirta Yakuza eina, ir paskui eina Yakuza 5, va, dviuose diskuose. Va, čia toks va, unboxingas buvo, o kodėl aš papirkau remasterintą Yakuza kolekciją pirkau. Va. Tu pirkau todėl, nes pažaidžiu... Yakuza pirmos dalis remasteriai, Kivami vadinasi, paskui šeštą pažaidžiau dalį. Tai man labai patiko istorija, labai patiko. Tai va, ir dabar va, šiuo momentu žaidžiu Yakuza 0. Tai va, man reikia dėl to ir to nelabai stipriai. Paskui personažas labai pagrindinis, toks kiriu labai įdomus, toksai labai populiarus palyginus. Ir toliau grafiškai labai gražus, daug veiklos labai Yakuza yra. Ir va, sprendžiau, va, reiks man pradėti rinkti visą kolekciją fizinėse diskuose. Tai va, tokia buvo istorija trumpa ir čia va, buvo unboxingo video. Tai va, su jumi buvo dėdė Paulius, arba dar kitaip žinomas kaip Uncle Paul. Tai ir nepamirškit, pabaigai nepamirškit va, subscribe uždėti, palaikint, pašerint, pakomentuot ir lauksiu kitose video, tai va, lauksiu dar kitose streamuose lauksiu jūsų, šiandien va, galvojau padaryti, jeigu bus laiko, padarysiu va, nuo 3 streamą iki 6, paskui nuo 6 iki 8, paskui nuo 9 iki pusės 12, va, streamai bus šiandien, tai va, lauksiu jūsų streamuose, taigi dabar sakau, ačiū uždėmesi ir iki.